Judam toliau. Važiuojam į Italijos pradžią. Išvažiuojam su gražia saulė ir debesimis iki kito taško. Apie 2,5 valandos važiavimo. Likom Slovenijos kempingą. Kiek iš viso mums gavosi už 3 paras? 243 eurai. 2 suaugę ir 2 vaikai. Plius kempingo zona buvo pati pigiausia, bet aš nepasakyčiau, kad blogiausia. Šiaip pakako ir vietos. Kiekvienam pagal save, ar ne, tas, kas atvažiavę dviese ir nori ramybės, nereikia jiem prižiūrėti vaikų, kurie eina į baseiną, tai jie gal renkasi kaip tik ten kažkur pakrašty. Mes rinkomės pačioj šurmalingiausiai vietoj, bet baseiną matėm už 15 metrų. Vaikai pareidavo, pavalgydavo ir vėl eidavo atgal. Man atrodo, aš kaip tik vertinu kaip pačią geriausią vietą, o ne blogiausią. Bet jinai buvo pigiausia. Bet visumoje vis tiek, kaip bebūtų, 81 euras už naktį, sakykim, ką norim. Čia yra ne viešbutis, tai yra kempingas, bet geras kempingas. Kodėl? Už kokybę, už komfortą reikia mokėti. Mes nešvarus nevažiuojam. Nuėjo va žmogus žetonų nusipirkt. Ir kemperis va stovi. Bandysim plauti. Itališkai, kadangi gerai kalba, viską jisai supranta. Tai matysim, kaip čia mums gausis. Viskas gaunasi puikiai. Reikia svarbiausia nebijoti, eiti ir daryti, bandyti ir viskas gyvenime pavyks. Darbas vyksta, nieks nepyksta. Sveikatos, virtė, koks garsas. Va, jau panašu, kad į kurortą atvarėm. Koks prisiregistravimas, kiek hebros, kiek stafo dirbančio. Ir čia yra kempingas. Atvarėm ir sako, šunim nepriimam. Todėl varom ieškoti kažkur kitur vietukės. Yeah. Yep. Wow. 3. One for you. Vienas tau. Tiffany. For Burberry. brother. And for brother. One for brother. Giorgio Armani. And one for me. So follow me. Nuvarom follow me. Kaip čia svirpia, viskas yra. Einam truputėlį apžvalgėlę, ką mes čia turim, kur mes čia stovim. Tai kempingas labai didelis, daug pačių italų, vokiečių, bet lyginant su Slovenijos kempingu, tai čia tokie jie, nežinau, kad truputėlį sutvarka ne kažką. Išėjus jūra, jaučiasi šiek tiek tas šlapio smėlio dumblo kvapas. Karštis. Jau mes su šeimyna pradėjom galvot, kad gal jau reikia suktis link Lietuvos, nes taip pakankamai sunkiai jis pakeliamas. 30 su viršum ir drėgna.
Kemperių vieta. Vat nuo medžio iki šito medžio. Tokia vat vieta. 4 asmenim. Parai 77 eurai. Nepigu. Kas į tą įeina, kad gali pasipildyti vandens. Iškart šalia yra. Ir elektra. Tai kondicionierius dirba nesustodamas. Einam į žygį. Tik jūra. Krantas kažkur ten. Ateini gerą galą lieptų ir paskui yra takelis. Eiti jūrą. Šviečia. Parėjom. Biški daugiau jau laiptukų apsemta. Pažiūrėsim, kiek buvo prieš tai. Krabas. Jisai žmogaus bijo Barbora. Žiūrėk, dar vienas krabiukas. Žiūrėk, kiek čia krabų. Žiūrėk. Oh my gosh. Čia. Einam su dukryte į baseiną. Daug kemperių, daug namelių. Čia iš vis tokie kaip sodai kažkokie pasidarė savo jau iš seniau savo susivežę kemperius, velkamus namelius, užsidėję stogus. Stovi čia metai iš metų nameliai. Pliusas yra, kad jeigu kažkas nori sportuoti, yra sporto salė. Nemokama. Nu kaip, viskas įskaičiuota į kainą. Taip. Tas, kas nori truputėlį sporto, yra aikštelė. Ten arba tas, bet ten nėra. Sporto salė. Ko ir. Vaikų žaidimo aikštelė. Mini klubą. Vaikam yra užsiėmimai. Toks mini klubas. Tam tikrom valandom. Čia vienas baseinas. Šalia kavinukė. Čia kiti 2 baseinai. Ir begalės žmonių. Bet labai Čia vaikų varlinykas. Barbarytė paėmė pizzas. Einam kažkur skaniai suvalgyti. Prie baseino. 3 picikės. Už 25 euriukus. Man atrodo, visai puikiai kaina. Perolis špric arba Campari špric po 5 euriukus. O, kaip vandenukas pakilęs jūros. Nu, Čia iš karto. jau viskas ten ir gale nelabai žmai. Yra žmonių dar ten prie jachtų, prie katerių, bet čia tai va. Diena į pabaigą. Šiandien neblogai paskrudom. Nors visai nenorėjom, jau čia persistengti. Bet prie jūros tai nors ir išsitepę, bet kibo kaip priklauso. Vanduo jūroje. Nežinau, turbūt aš kokiam jūros vandenį net nebuvau niekada įbridęs. Einam vakarienės į kemperį ir eisim į vakarinę programą su vaikais. Ir ponė, kažkoks lygtais karaokė bus. Vakar fainai taip su Dovilė pabuvom. Dviese vaikai nėjo, tai pasisėdėjom, šiek tiek pasišokom. Tai galvojam, kad gal šiandien kažkas bus panašaus. Na, o rytoj ką, pirmadienis. Vėl iki pietų šiek tiek pasidarbuosim.
Per pietus sustosim mieste pasižiūrėti, kaip miestas. Truputėlį prasieisim ir judėsim ko gero link Gardos. Nors, kaip matot, šitas planas toks link Gardos judėti jau buvo ir anksčiau, bet jis pasikeitė. Labą dieną. Oi, kaip kvepia. Jau čia kažkas bus. O, jau čia jau viskas. Spagečiai. Spageti, carbonara. Einam valgyti, nieko nelaukiam. Einam su ponė ir kalbam, sakom, kad šitie namukai, jie visiškai nepriduoda grožio čia. O, nu, va tokie spygliais apibirę. Nu, galim sakyti, čia toks vaibelis, ne, gamta čia toks, bet, nu visur, va, tokie pašiūrės, šabakštynai tokie, ir kur yra laisvas, paskui tarpas kiša kemperį. Taip įdomiai, nežinau. Ir čia, matosi, va, pagal apsodinimus jau ten čiut ne sodai, tokie sodai. Vėl su vėliavom netgi giminės. O. Ten irgi matosi kieme, kad ten gali eiti, ten lauko dušas, ten kilimai. Žiūrėsim, ką mes kitur rasim, bet gal čia italai, jie taip pripažįsta tokius kempingus. Jam su Fijuku šiokios tokios apžvalgos padaryti šio kempingo. Čia turim tokią zoną. Įvažiuojam, čia registratūra, nuomojami dviračiai. Ką mes turim toliau? Čia mini golfas. Toliau seka pizzerija. Turim pizzerijos meniu. Tai picos ar atsakykim ar ne, kad matytumėm kainas. Normalios picos iki 30 cm, tai jos 8-9 eurus kainuoja. Kavų kainos. Šiaip jauku. Vakare žmonių visą laiką pilna. Čia turim teniso 2 aikšteles. Ten stalo tenisas. Šuniukam palakstyti, toliau matosi toks aikštynas. Futbolo aikštelė. Kas dar šitam kempinge yra? Yra prekybos centras. Prekybos centras, na, aišku, didesniam kainom negu įprastai, bet yra visko. Vaisių, įvairiausias pasirinkimas, mėsos, kumpių, visokių sūrių. Viskas tas, kas pagrindiniai gali tau prireikti, tai viską rasi prekybos centre. Aišku, yra pliažo visokių reikmenų, šmucių tokių kaip Turkijos lygio. Skrybėliukai, kabukai, branzalietai, visokie šalikai, rankšluošiai ir taip toliau. Baseinas. Vienas. Čia šitam baseinas smagiausiai ir buvo. Kiti 2 baseinai. Vienas didesnis su gultais. Kitas varlėnykas vaikam. Nu ką, kempingiuką paliekam. Kempingas 2 naktim kainavo su dar papildomu mokesčiu poilsiautojo 80 eurų nakčiai. Lyginti su prieš tai buvusiu. Prastas. Serviso zona, išsipylimas, pasipildymas vandens, tai ten jo valyniai išvis, ten fekalų išpilti, neaišku kur pilti, pila juodo vandens.
vandens skylę, žodžiu. Nežinau, italai, čia jie norma, nežinau. Jum gal turbūt tie, kurie dar daugiau keliavot, tai galėtumėt pasakyti kokią situaciją čia su tais italais. Grįžtame pasivaikščioti į miestelį Grado, nes jis apie 4 kilometrus buvo nuo kempingo, tai nevažiavome nei su dviračiais, nei viešuoju transportu. Todėl dabar prieš išvažiuodami užsuksime pasivaikščioti. Su paparkavimu tai ne kažką, vien italiukų mašinos, sakrištose nei vienos laisvos vietos. Jie čia dirbti atvažiavo. Ar jie čia gyventojai, kad jums susistatė didelis klausimas. Kairiai pusėje, tai čia irgi tas ženklinimas mėlynas. Reikia pasigilinti, ką jis reiškia, gal čia tik tais gyventojams. Štai ir kažką tokio rado. Bandom. Kažkaip taip pasiparkavom. Miegot netiktų, bet pastovėti trumpam viskas bus gerai. Absoliuti tyluma. Kavinės tuščios, be jokios gyvybės. Žmonių nesigirdi. Ar nuo karščio slepiasi, ar dirba, biesai žino. Tai bandysim pasiparkuoti. Ką mes čia turim? Mums reikia turbūt valstybinį gal suvesti. Ne? Gerai. Bandom mesti tada monetas gal. Metam 2 euriukus. Iki 12.23. Tai turim gerą valandą. Ok. Mums kaip ir tinka. Pietų pertraukėlė nuo darbų. Einam pasivaikščiot. Kas nežinot, tai vaikai atostogauja, o mes dirbam. Užėjom į mokamą pliažą. Šitų mašinos ten ir stovėjo. Italiukų, kurie atvarė į pliažą. Vietiniai arba iš apylinkių. Smėlėtas gražus paplūdimys. Tikrai gražu. Iš čia kažkoks tai irgi su tom vadinamojusiams, kaip ir pas mus Lietuvoje, mėlynom vėliavom. Smagu. Bet mes pliažui laiko neturim. Judam toliau pažiūrėti miesto ir važiuojam link savo tikslo. Ledai super. Ledų kaina po 2 euriukus kaušelis. Viso 8 eurų. O, kokia faina krantinė. Kada saulė leidžiasi, tada čia toks, čili pipiri, vynelis, sūriukas, draugų kompanija. Tokios jaukios, gražios gatvelės, tik jomis vaikščioti yra gerokai per karštą vakare. Super, būtų super vakare. Ne mums, tiem, kuriems nelabai karščio perneša.
Eisim pažiūrėti, ką čia vietiniai žvejai pagauna. O, kaip čia faina. Kažkokių jie čia stebuklų neprigaudė. Va, tunas, krevetės, skumbrės, aišku, dorados. Bet užtat čia pabūti kaip vėsiu, kaip gerai. Einam toliau, važiuojam. Tai varysiu ant čiuožyklų.